Labą. Kaip sakė vienas mano kolega, net didžiausi mėsėdžiai valgo krevetės. Šiandien ruošim krevetės. Gerą, kokybišką produktą, labai gražiai pakuoti, su labai gražiu brendu. Ir ką mes jam veiksim? Mes jas pasikepsime, mes pasigaminsime mangų padažą ir taip pabandysime gražiai apjungti vienoje lėkštėje kaip gerą karštą patiekalą. Nes jeigu krevečias bus 4, tai bus karštas užkandis. Jeigu krevečių bus 8 arba 10, tai bus geras karštas patiekalas. Taigi pradėsime. Keičiam. Turim, ką turim. Žiūrėkit. Turim geras, išvalytas tigrinės krevetės, kurias mes dabar pakaitinsim su aliejum, česnaku, šiek tiek čili padažo, saldžiarūgščio ir prieskonių. Tigriniam krevetėm daug laiko nereikia, jam užtenka 5-7 minučių. Ko jom reikia, tai visuomet į kepimo pabaigą yra labai gerai jas flambiruoti, yra užpilti truputėlį stipraus alkoholio, jį padegti. Alkoholis išdega, o aromatika, kuri yra alkoholė, lieka pačiam produkte. Kągi, kaip minėjau, turėsim krevetės, šiek tiek česnako, net šiek tiek, gal daug skiltelių, tada būgos padažą, gerą čili padažą, žiūrėkit, kiek daug čilio, šiek tiek yra medaus, šiek tiek cukraus, kriaušių šiam padaže ir labai gera spalva. Mums to reikės. Kągi, žiūrim mūsų. O, aliejus įkaito, galim dėti krevetes. Tiesiog leiskim savo būti prabangiai, dėkim daug. Iš karto daug nelaukdami, kol jos apkepinėja, kartu sūdom. Jeigu mėgstat laimo, tai kaip jums patinka. Kartu jaučiam kvapą, matot, spalva pasikeitė, reiškia, kaitra savo padarė, kiautai pradėjo raudonuoti, tai yra gerai. Taip, porą šaukštų padažo. Atminkit, padažas yra šiek tiek aštrus, tas duos apie save žinoti. Antra vertus, jame yra cukraus, reiškia, tas karamelinis atspalvis bus padažo dėka. Taip. Česnaką kai kurie deda pradžioj. Aš noriu, kad jisai jaustųsi, mes įdėsime eigoje. Žiūrėkit, kaip čia mums gerai gavosi. Dabar šiek tiek užkelsim temperatūrą. Kaip minėjau, paimsim stipraus alkoholio ir pabandysim jį uždegti. Na, mato, va, žiūrėkit. Viskas. Alkoholis išdegė, aromatika liko. Dabar leisim mūsų krevetėm truputį pailsėti. Pasigaminkim padažą. Klasikinis tigrinių krevečių arba didelių krevečių padažas yra saldžiarūgštis. Galima imti čili saldžiarūgštį, galim daryti patys. Mes šiuo atveju paimsime kitą sprendimą, mes pasimsime mango tyrę ir pasigaminsime mangų padažą. Švarus mango, 99%, aromatika, spalva, skonis, viskas yra. Mes pagrindu pagaminsim padažiuką. Iš esmės naudosime tik tai mangų tyrę, šiek tiek prieskonių ir Madagaskaro pipirus. Kodėl Madagaskaro? Madagaskaro pipirai turi šiek tiek kitokį aitrumą ir jie yra tokios mažutės frakcijos, lyg būtų tokie peraugę aguonų grūdai. Duoda labai gerą aromatiką. Dabar, kadangi mes naudojame pipirą, mes norime, kad jisai savo aromatiką atiduotų. Ką mes darome? Mes įpelam truputėlį aliejaus į mūsų puodą ir su šiltu aliejų derime pipiriukus. Jie truputį pakais ir viską, kad turi savyje geriausio, atiduos. Jie dabar pagavo karščio, taip, ir dabar mes subersime, supilsime tiksliau.
pasakyti, kaip lengvai pilasi, matot? Štai. Jinai mums užvirs, duosim truputuką nugaruot iki padažo konsistencijos ir turėsime gerą mango Madagaskaro pipirų padažą. Kur jūs dar tokį padažą rasit? Mango Madagaskaro pipirų. Taip, mango užvirė, pipiriukai kunkuliuoja. Matau, kad tai yra saldu, reiškia reikia truputį įvesti kitokio skonio. Šiek tiek olivelos. Tai yra daug žolelių, daug džiovintų alyvuogių ir nėra druskos. Taip. Mango vaisius yra saldus, padažas yra į saldumą. Mūsų tigrinės krevetės yra į aštrumą, reiškia bendra skonių simbiozė bus gera ir nebijokime, kad padažas gali atrodyti šiek tiek per saldus. Taigi, gili lėkštė. Kodėl gili? Kadangi daug padažo krevetės, kad neišbėgtų, kad būtų patogu valgyti, kad būtų galimybė visą padažą išsirakinti iš visos lėkštės. Padažas turi gerą spalvą, gerą sodrią geltoną spalvą. Mūsų olivela prieskoniai išbrinko ir atsivėrė visam gražume. Pipirai be abejo niekur neprapuolė, jie liko lėkštėje ir labai gražiai parodo savo savybės. Taip, žiūrėkit. Dabar pasiimam mūsų krevetės. Kontrastas saldaus, aštraus. Sutikit, kad ir patys ingredientai - mangai, tigrinės, Madagaskaro pipirai. Jie kažkur šalia ir auga, kažkur tai labai netoli tuose platumuose. Štai žiūrėkit, kaip mes padarom karštą patiekalą, o ne karštą užkandį, akcentuoju, nes mes norim skaniai pavalgyti ir daug. Tada galbūt šiek tiek laimo. Žiūrėkit, daug. Sako. Štai ir viskas. Valgom.